Has Grytjan ordnat? Mhm. Girişim, duşumdayım. Duşumdayım. Trampolina şimdiz. Trampolina za 80. Dešinys vienas per trampliną, į kairį vienas, labai ilgas, 30. Dešinys vienas per trampliną, ilgas. Ir dešinys vienas per trampliną 40. Vienas, ane? Dešinys vienas per trampliną ilgas. Ir dešinys vienas per trampliną 40. Kairys vienas 50. Toliau. Tramplinas 40. Toliau. Kairys vienas ilgas ir tramplinas 30. Dešinys vienas 40. Tramplinas 100. Kairys vienas į dešinį vienas 40. Tramplinas 40. Dėmesio ir dešinys 6. Tramplinas 40, dešinys 6. Kairys 1 ir tramplinas 20. Dešinys 1 ilgas ir dešinys 2 plus 30. Kairys 2 į dešinį 2 plus ir kairys 1 40. Dešinys 2 plus, kairys 1 40. Kairys 3 ypač ilgas į dešinį 2. Dešinį 2 ir kairys 2 į dešinį 4. Kairys 2 į dešinį 4 kirsti. Kairys 1 30. Kairys 1 per trampliną eina 70. Kairys 1 kirsti 50. Tas tramplinas 20, kairys 1 ilgas. Dešinys 1 per trampliną ilgas ir dešinys 2 20. Dešinys vienas labai ilgas, į kairį 2, 3, 40. Dešinys vienas per trampliną 50. Kairys vienas 2 plus per trampliną 40. 40, kairys 2 per trampliną 50. Kairys vienas per trampliną 40. Dešinys 2, 3, keliu 60. 60, kairys 1 nekirst 70. Kairys 1 40. Toliau, kairys 1 per trampliną į dešinį 1 50. 1 per trampliną 10. Kairys 1 per trampliną ilgas 20. Dešinys 1 ir tramplinas 50. Kairys 1 į dešinį 1 30, tramplinas 20. Dešinys 2 4 per trampliną 20. Dešinys 3 ilgas 30. Kairys 3 per trampliną 50. Tramplinas 60. Toliau. Kairys 1 į dešinį 1 labai ilgas. Ir dešinys 1 per trampliną į kairį 1 ilgas. Kairį 1 ilgas. 70. Dešinys 1 per trampliną 60. Kairys 3 plus į dešinį 1. Ir dešinys 1 ilgas. Dešinys 1 ilgas. Toliau. Tramplinas 40, dešinys 1, finiš 70, kairys 3,